Sveiki visi, lygiai 14 valandų metas pradėti Labadiena Lietuva laidą, o štai keletas temų, kurias visai netrukus įsamiau nagrinėsime laidoje. Skirtingose pasaulio šalyse šiandien įvyko masiniai kibernetiniai sutrikimai. Paveikti didžiausi bankai, žiniasklaidos priemonės, transporto bendrovės. Tad kas lemia tokius trikdžius ir kokį poveikį jie gali turėti, aiškinsimės iš karto po žinių. Donaldas Trumpas oficialiai tapo Respublikonų partijos kandidatu prezidento rinkimuose ir pasakė pirmoje savo kalbą nuo pasikėsinimo jo gyvybę. Tad ar artėjančiose rinkimuose dar yra likę intrigos, ypač kalbant apie tai, kad Joe Bidenas visgi trauksis iš prezidento posto, yra tokių kalbų, tad kiek jos pagrįstos politologija Dovilė Jakniūnaitė bandys ieškoti su mumis atsakymų. Lietuva perdada Ukrainai nebenaudojama Vilniaus jėgainės įrangai. Ji turėtų padėti karą patiriančiai šaliai pasiruošti žiemai. Ir apie tai, kad praūžus stiprioms audroms, specialistai privačių miškų savininkams primena, kad praūžus stipriems vėjams miškuose derėtų apsilankyti ir jei reikia imtis darbų, kur šiuo metu padėtis po audrų sudėtingiausia atskleis specialistai. Bet pradžioje naujausių žinių metas ir Eglė Daugėlaitė. Labadiena, jūsų dėmesio į naujienų pranešimai. Dieną tęsime toliau ir čia pirmiausia apie technologijų milžinės Microsoft patiriamų sisteminius trikdžius, dėl kurių šiandien sutriko kai kurių kompanijų veikla visame pasaulyje. Paveikti didžiausi bankai, žiniasklaidos priemonės, transporto bendrovės ar, pavyzdžiui, ligoninės. Taigi tikrai plataus masto sutrikimai buvo, keliamės dabar iš karto į vieną šalių patyrusių sutrikimus Jungtinę karalystę. Čia gyvena ir dirba LRT bendradarbė Viktorija Rinkevičiūtė. Sveika, Viktorija. Sveiki. Kokia naujausia informacija apie dabar esančią padėtį Jungtinėje karalystėje, kiek ko tebėra sutrikę ir kiek pavyko atkurti prieigų? Na, iš tikrųjų, tai visos sistemos, apie kurių sutrikimą buvo pranešta iš ryto, kalbant apie transportą, sveikatos apsaugą, netgi tam tikrose parduotuvėse buvo negalima atsiskaityti kortelėmis tik grinais pinigais, tai tie sutrikimai vis dar tęsiasi skirtingų lygmenių, turbūt daugiausiai bėdų patiria transporto sistema ir konkrečiai čia mes kalbam apie praktiškai visus oro uostus Jungtinėje karalystėje, tikrai visi oro uostai aplink Londoną ir Heathrow ir Gatwick ir Stanstedas ir Lutonas, jie turi skirtingo lygio sutrikimus ten priklausomai, kiek kur yra žmonių, bet neaišku kol kas, kiek Jungtinėje karalystėje dėl šitos problemos buvo atidėta skrydžių, bet tikrai skrydžiai buvo arba atidėti, arba atšaukti. Lietuvių grupėje keliautojų mačiau, kad pavyzdžiui, visi skrydžiai iki 10 valandos ryto, jie pasakyta buvo žmonėm, kad gali jie keliauti namo, jų nebus, bet berods iš Lutono skrydis, kuris turėjo kilti 8 ryto, manoma, kad galbūt pakils kažkada apie dabar ir žmonės iš tikrųjų į skrydžius yra registruojami arba apsaugos patikrą, jie praeina ir visi jų duomenys yra rašomi senuoju būdu ant popieriaus pieštukų, lygiai taip pat jeigu oro uostas Delyje berods turi didžiulės skrydžių lentas dabar popierinės, tai ar ne Edinburgo tik oro uoste panašiai viskas vyksta, tai iš tikrųjų Čia yra dideli sutrikimai, dar gal kita vieta, kur turbūt labiausiai žmonėm pasijautė šiandien, tai yra sveikatos apsaugos sistema, tai žmonės negali pasiimti iš vaistinės jiem išrašytų vaistų, nes ta sistema neveikia, lygiai taip pat negali užsirašyti pas bendrosios praktikos gydytojus, nes irgi yra didžiuliai sistemos sutrikimai, ir turbūt gal labiausiai sveikatą paliečiantis dalykas, tai yra tai tam tikrų ligoninių radiologijos departamentai tiesiog negali persiųsti tyrimų duomenų gydytojam. Tai vėlgi arba kažkokios procedūros gali būti atidedamos arba vizitai. Netgi skaičiau apie vieno vyro atvejį, kuris sako, kad jis dabar turės metus laukti, kol iš naujo galės pasikartoti tyrimą. Kokios tuomet reakcijos šalyje, kai susiduriame su tokiomis ir sveikatos bėdomis, ir tuo pačiu keliautojai, ką minėjai prieš tai, nes vėlgi vasaros įkarštis, tai tiek norintieji kažkur kitur nuvykti, tiek būtent ir Jungtinę karalystę susiduria su nemenkais iššūkiais.
Na, keliautojams tai tokiai problemai atsitikti turbūt buvo pati blogiausia diena, nes Jungtinėje karalystėje didžioji mokyklų dalis savo mokinius paleido vasaros atostogų ir tai iš karto atidaro visą keliavimo sezoną. Tai šiandien manoma, kad Jungtinėje karalystėje turėjo būti daugiausiai keliaujančių žmonių. Tai pats blogiausias laikas kažkokiam technologiniam problemam kilti. Bet iš tikrųjų gal žmonės yra nustebę apie mastą šitos problemos ir labai daug diskusijų yra apie tai, kiek mes esame priklausomi šiuo metu nuo technologijų ir kaip vienas kažkoks incidentas praktiškai gali sustabdyti gyvenimą įvairiose jos rytise. Aišku, kažkiek kada galėtų būti išspręstos problemos tiek sveikatos srityje, tiek ir kitose, transporto taip pat. Na, kiek aš supratau, įmonė, dėl kurios kaltės šita globali problema atsitiko, jinai kaip ir turi jau sprendimą, bet aš, jeigu gerai suprantu, jį nėra taip paprastai gyvendinti. Gali būti, kad reikia visai nemažai, tai nėra automatinis kažkoks sprendimas, kažkam reikia ateiti ir padaryti kažkokius darbus su kompiuteriais, aš nelabai suprantu kokius, bet panašu, kad tai nebus toks dalykas, kuris išsispręs per porą valandų, kažkaip automatiškai įdiegus vieną sprendimą. Tai labai gali būti, kad šitie sutrikimai tikrai tęsis šiandien, neaišku, gali užsitęsti ir porą dienų. Dėkoju tau, Viktorija, už naujausią informaciją iš Jungtinės karalystės. Kaip ir minėjai, ne viską ten tiksliai žinome, kaip procesai vyksta tokiais atvejais, bet galbūt atsakymus į šiuos klausimus turi asociacijos Infobalt direktorius Simonas Černiauskas, su kuriuo ir tęsėme temą. Labą dieną. Sveiki. Tai iš to, kiek dabar yra žinoma ir kas pranešama, tai incidento priežastis antivirusinės programinės įrangos CrowdStrike atnaujinimas, dėl kurio ir sutriko būtent veikla kai kurių Microsoft programinių įrangų. Tai kaip įprastai vyksta būtent tokie atnaujinimai ir kaip čia galėjo įvykti, kad šitokio masto sutrikimai paplito? Jo, iš tikrųjų čia susidėjo turbūt dar vienas įvykis, kuris pastebėtas jau vakare. Tai Microsoft Azure dalis ir visų tam tikram regione valstijų turėjo tam tikrų sutrikimų konfiguracijos ir įtaka tiesa tada buvo daugiausia amerikiečių kompanijoms. Dabar, kaip jūs labai teisingai paminėjot, pagrindinė problema yra CrowdStrike atnaujinimas, kuris būtent Microsofto Windows platformose sukelia tą maksimalų procesoriaus apkrovimą ir atitinkamai tą mėlyno ekrano efektą. Tai šitoj vietoj tam tikrą prasme mastas tikrai yra milžiniškas, mes matom skaičius, tas pats Maskas visai neseniai, man atrodo, patvytino, kad tai vienas didžiausių sutrikimų iki istorijoje, kada nors buvusių. Bet, iš esmės, pačios programinės įrangos, atnaujinimų dėgymas turėtų ypatingai kritinėse sistemose, kritinėse infrastruktūros dalyse, kaip aviacija, kaip bankai, kaip elektroninė prekyba, kaip sveikatos sistema, turėtų būti daroma to taip vadinamoje testinėje aplinkoje. Ir įsitikinant, kad tikrai viskas gerai veikia ir tik tada jau transformuojant tą taip vadinamą produkcinę aplinką. Tai turbūt vienas iš pagrindinių klausimų yra, kas ir kur procesuose, procedūros iš to vietą nesuveikė, kad vis tik tai turim tokio. Matyt, specialistai atsakys irgi į klausimą, kodėlgi čia nepavyko užkirsti kelio ir ar buvo tas testuojama būtent tą įrangą. Nacionalinės kibernetinės saugumo centras rekomenduoja visoms organizacijoms, kurios naudoja būtent CrowdStrike antivirusinę programą ir įrangą grįžti prie ankstesnės versijos. Gal turit žinių, kiek Lietuvoje ši įranga naudojama yra būtent antivirusinė, nes suprantu, kad Lietuvos taip smarkiai nepaveikė būtent šie sutrikimai kaip kai kurias kitas šalis, nebent toks atoveiksmis, kai štai skrydžiai, kai kurie galbūt sutriko, bet ne pačioje Lietuvoje. Jo, iš tikrųjų, Lietuvoje šita programinė įranga yra naudojama, bet jinai nėra pati populiariausia. Tai aš tikslių dabar skaičių su savim neturiu, bet irgi iš to, kiek mačiau reakcijos, kiek pats girdėjau,
Tai didelių panašų Lietuvos sutrikimų, ačiū Dievui, nėra. Pasaulyje tai yra gana žinomas gamintojas, jisai aptarnauja, jeigu neklystu, 24 tūkstančius verslų ir įvairių valstybinių organizacijų ir, tarkim, paėmus tą 500 didžiausių kompanijų, tai labai dažnai tai yra tas vienas iš naudojimų produktų. Dar įdomus toks, aišku, dalykas, kad, na, kadangi tai yra, jeigu angliškai taip vadinamas, tas endpoint protection, to galinio taško apsauga, tai tas produktas turi, na, ypatingai didelės prieigos teises prie labai daugelio elementų ir dėl to atrodytų tas nesudėtingas procesas, kad sugrįž prie to buvusios tiesiog versijos, na, jisai gali būti pakankamai sudėtingas, nes nemažu atveju čia gali tekti ir to daug rankinio darbo įdėti, norint sugrįžti prie tų versijų. Kiek spėtumėt gali užtrukti, kol pavyks atkurti situaciją skirtingose šalyse ir sutvarkyti sistemas? Labai sunku tiksliai prognozuoti, nes priklauso nuo daugelio labai komponentų, tos pačios sistemos, jos yra įvairios ir čia tiesiog vieno to atsakymų nėra, bet kai kam tai tikrai užtruks ne minutės ir ne valandas ir galbūt net ne dienas. Tai aišku, noris tikėti, kad tie patys kritiškiausi elementai ir procesai bus atkurti kiek galima greičiau, bet dabar IT žmonėms, kurie dirba su šitom sistemom, šitą programinį įrangą yra tikrai labai labai karštas metas ir tikrai bus artimiausiu metu. Pradžioje įtampos buvo nemažai ir manant, kad galbūt tai gali būti kokios nors kibernetinės atakos, stebint, kas vyksta. Tai kiek, ką šis atvejis apskritai parodo ir kiek mes būtume bendrai pasaulyje atsparus tokio masto kibernetinėms atakoms, jei štai vienas programinės įrangos antivirusinės atnaujinimas šitokią sumaištį šiandien sukėlė. Kokias pamokas galim pasimokyti šiuo atveju? Jo, tai dabartinė informacija sako, kad tai nebuvo kibernetinis incidentas ir nėra jokių duomenų, kurie sakytų kitaip, bet jūs visiškai teisi, sakydami, kad na, taip, tai indikuoja tam tikras grėsmes ir parodo, kiek mes esam trapūs ir pažeidžiami. Ir šitoj vietoje, žinant tą visą geopolitinį kontekstą, žinant dalies valstybių, na, veiksmus arba ketinimus. Iš tikrųjų, mes turim labai labai rimtai žiūrėti šitas grėsmes, mes turim investuoti tiek laiką, tiek pinigus, tiek edukuoti ne tik savo IT žmonės, bet na, ir kiekvieną vartotoją. Taip pat mes turim, na, atitinkamai tos procesus irgi pasiruošti įvairiems scenarijam. Ir vėlgi, na, turėti tų alternatyvų, turėti priemonių, suprasti, kad na, visa skaitmena, kad ir kaip ji bus saugoma, ji gali būti vienai per kitaip įtakojama ir tiesiog tokiais atvejais na, nepasiduoti panikai, klausyti tų pačių kibernetinio saugumo centro rekomendacijų ir nurodymų ir atitinkamai jo, turėti tuos planus. Na, čia vėl mačiau, kad daugam buvo kėlusios problemos su atsiskaitimu kortelėmis, tai taip, be abejo, mes visi naudojamės na, kortelėmis, turim telefonuose, kituose išmaniuose renginiuose atsiskaitimo priemonės, bet ko gero vis tik tai reikia nepamiršti turėti šiek tiek ir tų grynų pinigų, tokiam atveju, jeigu ten kažkas tokio nutrūksta. Dėkoju Jums, Simonai, už įžvalgas ir komentarus apie šį atvejį, o žinoma, naujausia informacija ir LRT žiniuose. Kviečiame sekti ir liktis LRT televiziją, tikrai sužinosite, kai viskas sistemos bus atnaujintos. O dabar atėjo trumpa pertrauka visai netrukus apie padėtį Ukrainoje. Ir naujo pobūdžio Lietuvos paramą šiai šaliai kariaujančiai likite kartu. Tęsime laidą ir čia šiandienos naujiena, kad Lietuva perdada Ukrainai nebenaudojamo Vilniaus jėgainės įrangą. Ji turėtų padėti karą patiriančiai šaliai pasiruošti žiemai ir atkurti sugriautą energetikos infrastruktūrą. Giedrė Budzeikė apie tai išsamiau.
Labadiena, esame trečiojoje Vilniaus termofikacinėje elektrinėje, kuri jau beveik dešimtmetį neveikia. Tai, ministrė Kreivys, sakykite, priminkite, dėl kokių priežasčių buvo uždaryta šią elektrinę? Matome, visai šalia už tvaros yra pastatė didžiulė kogeneracinė elektrinė, kuri iš dalies perima funkcijas, kurios buvo atliekamas čia. Tai yra šildyti miestą ir gaminti elektrą. Be to, be kogeneracinės mes turime visą eilę irgi užtvaros biokūro elektrinių. Ir Lietuva šiai dienai 80% visos šilumos gauna iš biokūro. Tai iš esmės nebenaudojame dujas, naudojame savo biokūrą ir šildomės, ir tas yra ir pigiau, ir naudojame savo šalies visą, sakykime, energetinį potencialą. Ir šita elektrinė todėl nėra mums reikalinga iš vienos pusės, iš kitos pusės, sakykime, norisi, kaip tą darome jau du metus, daugiau negu du metus, padėti ukrainiečiams išgyventi rusų atakas. Paskutinės atakos, 8 atakos padarė nuostolį beveik už 15 milijardų eurų. Jeigu ukrainiečiai nesistatys infrastruktūros bent minimaliai, žiemą žmonės ar Karkive, ar kituose miestuose šals, tai mūsų įranga yra labai labai reikalinga, ukrainiečiai labai labai džiaugiasi ir, aš sakau, ministras yra baisiai dėkingas už tą, ką mes darome. Ir dadams jas pastangas, kad artimiausiam savaitėm pradėtų įsimontuoti šitą įrangą ir pradėtų važiuoti į Ukrainą. Dar tik taip priminsiu žiūrovom, kad esanti čia įranga yra gera, todėl bus perduodama greitų metų ukrainiečiams. Ar bendravote su pačiais ukrainiečiais, ar jie buvo atvykę apsižiūrėję ir kokią įrangą perduosit ir kokiu būdu? Tai taip, ukrainiečiai be abejo buvo atvažiavę, didžiulė delegacija, apsižiūrėjo, susirašė, ko jiems reikia, dėl to tas paketas 50 milijonų eurų, ne tik tai šita elektrinė, bet ir iš Ignalinos atominės elektrinės, ir iš Ambergrido, iš Litgrido, iš kitų ESO, iš kitų mūsų įmonių. Įranga yra surinktas, komplektuota ir turėsime beveik per 100 vilkikų, arba beveik 2 ešalonai traukinio, kurie galėtų išvežti tą įrangą į Ukrainą. Žmonės ardant įrangą, ukrainiečiai vėl atvažiuos čia, kruopščiai žymėsis, tam, kad lygiai tokiu pačiu būdu veidrodinių galėtų surinkti Ukrainoje. Tai, sakykime, įranga nėra sena, santykinai statyta 84 metrų, to, kad gal labai, kad tas tolimas laikotarpis, bet reikia turėti omeny, kad įranga atidavo tik tai žiemos metu. Nusidėjimo lygis jos yra tikrai nedidelis. Viskas turi pasiekti, galtinai jau sumontuota įranga turėtų būti Ukrainai iki šildymo sezono pradžios. Ir aš tikiuosi, kad tas mums pavyks, padedant komisijai. Noriu priminti, kad komisija finansuoja transportavimą ir išardymą. Mes duodam įrangą. Kokį kiekį žmonių galėtų aprūpinti energiją, kiek įrangos? Tai jeigu žvilgtelsime, kiek aprūpino Vilniuje, tai turbūt nemažą dalį Vilniaus. Negaliu pasakyti visą Vilnių, nes buvo kitų elektrinių, tai ar trečdalį, ar 40%, aš dabar negaliu tiksliai pasakyti, bet galime įsivaizduoti, kad šimtai tūkstančių žmonių. Tai lygiai taip pat šitą įrangą galėtų turbūt aprūpinti 100 tūkstančių žmonių, o turint omeny, kad jeigu sąlygos vis tiek temperatūra ar kiti turbūt nebus tokia kaip pas mus, tai turbūt žmonių kiekis, kuris gaus naudą iš mūsų įrangos, bus dar didesnis. Kaip apskritai ukrainiečiai reaguoja, kai sužino apie tokią paramą, turbūt jiems labai svarbu ir tai, na, gyvybės ir mirties klausimas. Taip, tai aš su ministru turim pastovų ryšį, nuolat ir telefonų kalbamės, susirašome ir būna sutinkame įvairiuose formatuose ar energetikos tarybose, tai, nu, labai vertina, nes Lietuva yra vienintelė šalis Europos Sąjungoje, kuri turi tokios įrangos ir kuri atiduoda tą įrangą. Sakykime, Latvija, Estija, jie neturi įrangos, jie yra utilizavę, išmėtę, sunaikinę, mes turim daug įrangos. Ir mes tą įrangą kraunam ir jinai labai labai reikalinga. Iš vakarų tu negali pritaikyti įrangos, nes pas juos visa sistema yra sovietinė buvusi. Ir kaip matote, šitą įrangą yra sovietinė įranga. Ir tada jinai ją gali surinkti kaip konstruktorių, sudėlioti, nes to detalės tinka. Makreižgos netinka. Tai dėl to ta parama yra labai svarbi ir atstatant visą energetiką, būtent kriziniais atvejais. Kai sunaikinta yra, tu atėjai atsarginę dalį idėjai. Jeigu to neturi, įranga neveikia. Tai noriu pasakyti, kad tą, ką mes turime,
galbūt kai kurios dalys, sakykime, nesusirinkinės ištisai, bet bus viena dalis čia, kita ten, kita čia, nes ir tada žymiai daugiau įrangos veiks. Nes pataiko į elektrinį į vieną mazgą, elektrinė nebeveikia. Jeigu tu turi atsarginės dalis, pavyzdžiui, iš mūsų pateiktas, tu atstatai tą mazgą ir veikia visą elektrinę. Tai sunku netgi įvertinti apskritai, koks bus efektas nuo tos įrangos už tos 5 milijonų, kurias mes dabar atiduodam, kiek galėtų būti pagalbos. Bet jinai tikrai didelė yra. Ačiū labai. O dabar grįžtame į studiją. Dėkoju kolegijai Giedriui, čia studijoje tema apie padėtį pačioje Ukrainoje. Pratęsime su užsienio naujienų redaktoriu Jolanta Paškevičiūtė. Labai diena, Jolanta. Labai diena, Simona. Tai tikrai Ukrainos gyventojams nuolat tęsiasi atakos, nuolat atjungiama elektra. Jiems yra kokia situacija šiuo metu? Na, iš tikrųjų, Kijevo gyventojai ir kokio kitų miestų kasdienybė, tai internete akylai stebėti elektros atjungimo grafikus. Ir faktiškai elektros gali nebūti 10 valandų, gali nebūti ir 20, kaip sako Kijevo gyventojai, kad diena ištis rajonai be elektros, neveikia šviesoforai, vadinasi komplikuotas eismas gatvėse. Ir tas nuolatinis dujinių generatorių burzgimas, tai toks kasdieninis fonas yra ir Kijevo, ir kitų miestų gatvėse. Nes ukrainiečiai, kaip ten bebūtų, stengiasi prisitaikyti ir stengiasi išgyventi. Ir kaip ekspertai sako, kad gruodį žiemą padėtis ko gero irgi bus panaši, nes bijomasi labai šitos žiemos, kuri bus dar sunkesnė negu buvo praėjusi. Ir ekspertai sako, kad faktiškai elektros nutrūkimas gali turėti įtakos ir kitom tokiom svarbiom miestų tarnybom, sakykime, nuotekų sistemoms. Bet kokia atveju žmonės dabar akylai seka tvarkaraščius ir netgi, kaip pranešama, planuoja apsilankimus vonios kambaryje, planuoja ėjimą į lauką, sakykime, su vaikišku vežimėliu, jeigu ten gyvena 20-ame namo aukšte, nes suprantama, kad neveikia liftai. Ir, žinoma, įvairūs prietaisai, įvairūs dujiniai prietaisai, kurie gali padėti pasišildyti maisto, ar, sakykime, ten, kad ir vandens. Be to, kaip teigiama, kad tapo labai populiarus šviečiantis gyvūnų antkakliai. Nes žmonės, kurie vedžioja daugiausia vakare, naktį gyvūnus, stengiasi, kad gyvūnas bent jau šviestų, nes tenka vedžioti tamsiose miestų gatvėse, yra šiokia tokia išeitis. Ir Rusija Ukrainos energetikos infrastruktūrą atakuoja seniai. Faktiškai įnirtingai pradėjo nuo 22 metų rudens, bet tuomet jinai taikėsi į pastotės, į elektros perdavimo linijas ir ukrainiečiai išmoko greitai viską sutvarkyti, greitai suremontuoti ir labai didelių tokių sutrikimų nebuvo juntama. Bet šiuo metu kova pradėta taikytis tiesiai į elektrinės. Ir nuo to laiko buvo sunaikintos beveik visos šiluminės elektrinės ir trečdalis hidroelektrinių. Ir faktiškai elektros gamyba sumažėjo per pusę, jeigu anksčiau, sakykime, buvo 18 gigavatų pajėgumai, tai dabar tik tai 9 gigavatai yra pajėgumai. Ir faktiškai, kodėl kovo mėno, kaip spėjama, kad Ukraina jau buvo atsipalaidavusi ir jos sąjungininkai taip pat po žiemos, nes tikėjosi galbūt tokių įnirtingų atakų prieš žiemą. Ir staiga žiemai baigėsi kovas ir tuomet pradėtos apšaudyti tos elektrinės. Toks, ko gero, rusai tikėjosi to netikėtumo jausmo ir ką skaudu dar pažymėti, kaip sakė pas Vladimiras Zelenskis, kad balandį buvo sugriauta didžiausia Kijeve šiluminė elektrinė, nes ukrainiečiai tiesiog tuo metu neturėjo kuo šaudyti. Pritrūko raketų tam, kad tos raketos būtų rusų numuštos. Tai ir parodo, kad tikrai ir energetinė parama Ukrainai be galo svarbi, bet be galo svarbi yra ir ginklais. Ir čia šiuo atveju, koks gali būti Europos indėlis remintų Ukrainą, turint galvoje, kad žinoma ir iš jungtinių valstijų dabar jau tokie nevienareikšmiai ženklai sklinda, kalbant apie galimą Donaldo Trumpo pergalę. Baisu, kad labai aišku ženklai, ne tik, kad nevienareikšmiai. Baigiantis savo 10 metų NATO generalinio sekretorio poste, Jensas Stoltenbergas sakė, kad Europa turi rengtis 10 metų karo Ukrainoje. Ir paradoksas yra tas, kad kuo daugiau paramos Ukraina gaus, tuo greičiau tas karas baigsis. Ir faktiškai tuomet tik tai bus galima kalbėti apie taiką. Ir kai iš Trumpo konkrečiai stovyklas girdime tai, ką girdime, iš tikrųjų Europa turi rengti savo didesniam indėliui. Ir ko gero savo tokiai
aiškesnį lyderystį. Galimas dalykas, kad jos imsis, pavyzdžiui, Jungtinė karalystė, įtakinga NATO narė. Ir geresnio palaikymo, sakykime, Ukrainai ir Ukrainos prezidentui negali būti negu šiandien priėmimas Londone, priėmimas Dauningo gatvėje, kur faktiškai ir galimybė pasakyti kalbą Ukrainos, atsiprašau, Jungtinės karalystės vyriausybės posėdėje. Tai yra labai reta proga suteikiama valstybių lyderiams. Paskutinį kartą tokią progą pasinaudojo 97 metais buvęs Amerikos prezidentas Billas Clintonas. Ir aišku, apie ką kalba Zelenskis, aišku, kur F-16 lėktuvai. Ir sakykime, kodėl Ukraina negali ilgojo nuotolio raketomis šaudyti į karinius objektus Rusijoje, kodėl ne visos šalis leidžia tai daryti. Bet jau kalbama, kad užsiminė gynybos sekretorius Jungtinės karalystės Jonas Hillis, kad ko gero bus leidžiama, Londonas leis šaudyti ilgojo nuotolio raketomis Storm Shadow. Ir faktiškai taip pat šiandien toks labai svarbus akcentas, bus rašytas susitarimas su naujoju Jungtinės karalystės ministru pirmininku Kieru Steinmeriu dėl labai rimtos 3,5 milijardų svarų paramos Ukrainai. Na ir taip pat yra įsipareigojimas, kad parama Ukrainai bus 10 metų ir kasmet jinai, iš tikrųjų bus skiriama tam tikra suma. Ir beje, yra jau pirmas Steinmerio vyriausybės sankcijos Rusijai, tai yra 11 tų vadinamųjų šešėlinių laivų, kurie nelegaliai vežioja Rusijos naftą, gal ir ginklus, ir galbūt net tarnauja kaip žvalgybos kažkokie tai objektai. Kita vertus, Vokietija, matome, imasi kitokių veiksmų nei Jungtinė karalystė. Vokietija savo biudžete perpus mažina Ukrainai skiriamą paramą. Na, bet to noriu dar vieną dalyką pasakyti apie tą Trumpo stovyklą. Reikia būtinai pridėti, kad šiandien yra numatomas pokalbis telefonu Zelenskio ir Trumpo, ir kaip net CNN pastebi, kad ar ne pats laikas jiems pagaliau tiesiogiai pasikalbėti. Na, o Vokietija, iš tikrųjų Vokietija nuvylė, nes faktiškai kitų metų biudžete numatyta 2 kartus mažesnė parama Ukrainai negu šiemet. Šiemet, sakykime, buvo 8 milijardai eurų, dabar kitais metais būtų tik tai 4 milijardai. Ir kaip paaiškina Vokietijos finansų ministras, kad ta visas praga bus užpildyta iš tų 50 milijardų, kuriuos didysis septynetas nutarė skirti iš tų Rusijos išaldyto turto mokamų palūkanų. Bet kokiu atveju, tai aišku, yra didelis nusivylimas, nors Vokietija tai buvo antra po Jungtinių valstijų karinę pagalbą teikianti šalis Ukrainai, kaip bus kitais metais, akivaizdu, jau taip nebus. Dėkoju Jums, Jolanta, už priminimą, kad ir kiekvieno mūsų parama Ukrainai yra be galo svarbi, ne tik apie konkrečias kitas šalis kalbant, o dabar apie tai, kad Lietuvoje baigėsi 6-asis tarptautinis skulptūrų simpoziumas Dar noriu pabūti, vaikų poetui Anzelmui Matučiui atminti. Greta poeto namų memorialinio muziejaus šalia jau 10 skulptūrų iškils dar 11 Anzelmo Matučio eilėraščių motyvais. Skulptūras drožia beje meistrai ne tik iš Lietuvos, o simpoziume jau apsilankė kolegė Rūta Ribačiauskienė. Kviečiame ten ir Jus. Labadiena, Lietuva. Čia šalia Anzelmo Matučio, žinomo vaikų poeto, muziejaus ir namų, kuriuose jis gyveno, kyla skulptūros. Jų bus 11, nes visą savaitę Lietuvoje vyko skulptūrų simpoziumas, būtent skirtas Anzelmui Matučiui atminti. Ir apie tai, kas tai per simpoziumas, kas tai per skulptūros, žino Kęstutis Benedikas. Jis yra šio simpoziumo vadovas ir kartu skulptorius. Taip. Tai Kęstuti, pasakykit, per savaitę kiek sukūrėt skulptūrų, kaip pavyko suburti skulptorius ir iš kur? Sukūrėm 11 skulptūrų, labą dieną dar, o suburti pavyko per daugiau nei pusmetį, nes keitėsi kažkiek, vieni turi išvykti ar kažkur susirga ir tie žmonės per pusmetį daugiau surinkti. Iš kokių šalių? Iš Turkijos, Čekijos, Lenkijos, Lietuvos ir Japonijos, nors Japonas dabar gyvena Italijoje.
Sakykit, kiekviena skulptūra, ko gero, susijusi yra su Anzelmo Matučio kūryba arba su jo asmeniu tikėtina. Tai kokios tos skulptūros yra ir kaip sekėsi skulptoriams dirbti, jas kurti? Tai skulptūros iš paskutinių Matučio eilėraščių ir iš pirmutiniųjų, iš kurių vienas kaip ir Matučio paskutinis noras. Tai aš tik labai tiksliai nepacituosiu, bet ten minima linkimas mane mėtys ir vėtys ir neš, dar noriu pabūti bent akmenis aš. O ten momente yra prie viešojo kelio, kad gurktų upelis, vaikai pasilenktų prie lauko gėlės, dar noriu pabūti bent akmeniu aš. Tai ką vaizduoja skulptūros? Skulptūros vaizduoja personažus iš paskutinių jo eilėraščių ir pirmutinių, kai vežė lietuvius į Sibirą atrėmę ir Matutis labai gailėjosi dėl to, sukurti buvo du eilėraščiai ir apie žūtį Juozapavičiaus, įvardėjęs Juozapaičio ir apie vežamus tuos žmonės ir kai jie liūdesys jiems, kai klausė, ar aš matysiu jūs iš žvaigždučių, kai jūs užauksis kaip ažuolėliai. O kitos taip gvildenamos tokios filosofinės temos, visai nevaikiškos temos, ar pavyzdžiui, aš palikau pavasarį, kad jis sugrįžtų, kad kitiems sugrįžtų gyvenu. Taip kaip jo sugrįžimas numirusio ir atgimimas ar eilėmis, ar žodžiais, ar kita siela. Tai vis tiek noriu išklausti, kas pavaizduota skulptūrose? Skulptūrose kelios yra tokios trupučio kitokios, jos galima labiau įvardyti objektai. Tai Matučio eilėraščių motyvas parašyta ištrauka iš eilėraščio kelios eilutės, kuriuose parašyti žodžiai ir ten skrenda paukšteliai, kažkokias tai kregždutės, tai iš stulpelio vieno gabalėlis paimta. Ir tai kaip ir suolas būtų, bet jame yra ir žodžiai, ir skulptūrėlės. Yra didelis krėslas, kuris tikrai, manau, jau dabar traukia žmonės ir praeinantys vis bando ant jo užlipti. Taip, o kitos yra Čedašas ir Celikas pavaizdavo patį Matutį, arba gal rašytoje kažkiek panašus į Matutį tikrai yra. Fumitaka Kudo pavaizdavo irgi panašų, kad palikau pavasarį, kad jis pasikartotų, kad kitiems pasikartotų gyvenu. Taip sėdi susimastę žmogus miške, jis susieta su gamta, su čia aplinkui ir esanti gamta. Mūsiškis Mindaugas Jakučionis pavaizdavo vaikučius, būtent tuos vaikučius, kurie auga kaip ažuolėlė ir iš viršaus, iš žvaigždelių, į juos tėvelis žiūri išvežtas kažkada, tai į Sibirą. Dabar dar Artūras Jenka pavaizdavo vėlgi vaikučius, o Jitka Kusova perteikė brolio meilę seserį, nes ten vaizduojama tai vaikučiai mažyčiai, va kaip Artūras pavaizdavo jūs dar vaikučius arba Mindaugas Jakučionis. O čia jau brandų žmonės ir tas sesers ir kai brolis sako, ką nešu tau sesę dovanų, ką nešu ant ilstančių sparnų. Dabar, Kęstuti, dar noriu paklausti. Šeštus metus organizuojat simpoziumą. Kuo šiemet jis kitoks negu anksčiau? Ir skulptūrų, aš įsivaizduoju, skulptūrų parke dabar labai turim daug jau Anzelmo Matučio garbei, bet kuo jis šiemet kitoks negu kiti? Šiemet pakviesti dar be skulptorių dar ir du kitie menininkai, tai dainininkė Skaidra Jančaitė, kuri ir koncertas buvo, ir performansas, jį išvažinėjusi visą pasaulį su savo dainomis. Ir čia pas mus jį nešė tokį, galima sakyti, mūza buvo visiems mums įneštama vakare grodama ir dainuodama. Ir mes, pavyzdžiui, vakarinėvom klausydami Bachą, sakom, ar sėdim buvusiuose Medvilnės rūmuose ir klausom Bacho aristokratai, dailininkai, menininkai aristokratai. O kitas menininkas, tai Gintautas Velykis, jisai kaunietis ir kuria paskutiniu metu, kai prasidėjęs buvo karantinas, jis pradėjo su dirbtinio intelekto pagalba kurti. Jis kažkiek tai Photoshop'o pabaigė, daro fotografijas. Tai jis pavaizduos savo darbuose Alytų. Alytų, Matučio parką, kūrybą, Matučio simpozimą, pravažiavo visą Alytų ir ta paroda bus Kaune, galerija Balta, patikslinsiu laiką, nes dabar susipinė galvoje.
Tai ačiū. Tai buvo Kęstutis Benedikas. Jis yra šio simpoziumo, skulptūrų simpoziumo skirto Anzelmui Matučiui atminti organizatorius, vadovas, skulptūrų statytojas. Šiandien vakare jau bus galima užsukti ir pamatyti visas skulptūras, 11, kurios yra pastatytos čia, parke, einant Basanavičiaus gatve, link Dainų slėnio ir pasigrožėti ir atpažinti Anzelmo Matučio žinomo vaikų poeto tiesiog herojus. Tęsiame laidą. Donaldas Trumpas oficialiai tapo Respublikonų partijos kandidatu prezidento rinkimuose ir pasakė pirmąją kalbą nuo pasikėsinimo jo gyvybę. Tad ką išgirdome, apžvelgsime dabar su Vilniaus universiteto profesore Dovile Jakniūnaite. Labą dieną. Labą dieną. Tai virš valandos truko kalba, tokia gal iš kelių dalių galima sakyti, nes antra dalis įprastesnė gal, pirmoji su daug tokių vienybės žinučių. Ką jūs išskirtumėt? Tai turbūt, kaip jūs minėjote, kalba tikrai labai labai ilga ir ji, sakyčiau, prasidėjo labai labai stipriai ir neišvengiamo turbūt per pusantros valandos šiek tiek išsisėmė, nes į galą mes labai daug pažįstamo Trumpo girdėjom, kuris malė ir malė žinutės tas pačias, kurias jau girdėtos, tačiau pradžia tikrai buvo spūdinga, ypatingai tos pirmosios 15 minučių, kurias jis skyrė būtent papasakoti labai vaizdžiai ir detaliai tą įvykį, kai jį buvo pasikesinta ir labai emocinga ir daug dėmesio ir padėkų visiems jam padėjusiems ir jį išgelbėjusiems, įskaitant ir daugybę nuorodų į Dievą, tarsi darant užuomeną, kad net ir apvaizda aukščiausia jam padeda. Tai šia prasme, taip pati pradžia tikrai verta dėmesio. Buvo šiek tiek užuominų kalbų ir apie vienybę, bet šitoje vietoje Trumpas labai greitai perėjo prie savo įprasto kalbėjimo ir kalbėjimo tai, kaip viskas yra blogai šiuo metu Jungtinėse Amerikos valstijose, tiek ekonomika, tiek migracijos situacija ir kaip viskas bus gerokai 100 kartų geriau, kai jis ateis į valdžią. Matėme ne tik pačią kalbą, bet ir kas aplink ją buvo, pavyzdžiui, Melania Trump, taip pat ant scenos vaikai, taip pat jų ant scenos toks irgi artumas demonstruojamas, ar tai irgi tam tikra visa rinkiminės kampanijos dalis? Taip, absoliučiai, tai yra rinkinės kampanijos ir tokių konvencijų dalis ir jinai irgi buvo iš tikrųjų spaudinga, labai galim sakyti, puikiai suprodžiusuota. Renginys prasidėjo efektingų Melanijos Trump įžengimu, turint minti, kad jinai tarsi buvo ypatingai, nepaslėpta, bet buvo šešėlėje ir visiems buvo intriga, kada čia pasirodys ir ką ir kokiu būdu ir tai buvo irgi išnaudota labai efektingai ir visi vaikai, anūkai ir tas visuotinis palaikymo demonstravimas buvo labai įspūdingas, net ir kelių minučių filmukas pristatantis Trumpo istorija, biografija irgi buvo pakankamai įsimintas ir įtraukiantis, vėlgi rodantis Trumpą kaip lyderį, kuris nuo pat jaunų dienų norėjo jo būti ir kai pagaliau štai realizuoja tai, ką jisai tai, kas svajojo. Tai irgi tokia konvencijų dalis, kuri iš tikrųjų labai smarkiai kontrastuoja su 16 metais konvencija, kuri buvo Respublikonų, kuri buvo tokia partija netikėta ir Trumpas buvo toksai iš bėdos priimtas. Dabar akivaizdu, kad partija demonstruoja didžiulį susivienimą ir didžiulį entuziazmą Trumpo kandidato atžvilgiu. Kontrastuoja tikriausiai lyginant ir su tuo, kas demokratų stovykloje dedasi, nes kol respublikonai štai palaiko vieningai Trumpą, Bideną ir toliau ragina ir viešai ir neviešai trauktis iš užimamų pareigų ir jau žiniasklaidoje sklando įvairiausių kalbų, kad jau Bidenas visgi trauksis, Fox News čia prognozuoja, kad jau ir šį savaitgalį tai įvyks. Kaip atrodo jums, kas dedasi šiuo metu demokratų pusėje ir ar tikrai Bideno pasitraukimas gali būti laiko klausimas? Iš tiesų, žinutės tos labai labai intensyvėja ir spaudimas Bidenui iš aukščiausių demokratų sluoksnių taip pat labai intensyvus ir, sakyčiau, netgi pusiau viešas, nes visiškai aiškiai žinoma, kad Nancy Pelosi yra kalbėjusi su juo ir raginusi pasitraukti, o kad nėra turbūt įtakingesnio žmogaus tiek Bideno aplinkoje, išskyrus jo šeimą, tiek bendrai demokratų partijoje, kuri galėtų daryti tokią įtaką. Ir šiam prasme, tai iš tikrųjų didžiulis kontrastas apie tai, su kuo dabar tvarkosi Respublikonų partija ir su kuo laikosi demokratų partija. Ir matyti
Šiaip jau, aišku, savaitgalis parodys, ar tai įvyks, įvyks, bet labai labai panašu, kad visgi laiko klausimas, kada turės būti priimtas aiškus sprendimas visgi ne Baideno atžvilgiu. Sunku, aišku, rizikinga prognozuoti, bet spaudimas tikrai labai didelis šiuo metu. Kas tuomet, jei ne Baidenas, ar čia visgi Kamala Harris, kuri įvardyjama pagrindinė, galinčia jį pakeisti, nors regis ankstesni darbai neįtvirtino jos kaip politinės lyderės, ar yra ką dar demokratai galėtų pasitelkti? Na taip labai supaprastintai, tai du variantai ir yra. Vienas yra pasirinkti viceprezidentą, kitas yra daryti atranką delegatų susitikime. Ir tada yra bent pora žmonių, kurie teoriškai galėtų norėti arba sutikti, nors nei vienas iš jų, aišku, nėra pareiškęs tokių norų. Turiu minti Kalifornijos gubernatorių arba Mišigano gubernatorių. Tai šiuo atveju, man atrodo, jeigu įvyktų sprendimas paties Baideno trauktis, didelė tikimybė, kad bus pastatyta ant Kamalos Harris. Ir nepaisant, aišku, pakankamai tokios blankios jos kaip viceprezidentės karjeros, tačiau visgi šiuo metu daromi tyrimai, apklausos rodo, kad jinai tikrai nesurinktų mažiau negu Baidenas, o gal net ten, aišku, paklaidos ribose procentų kitų. Ir bent jau netgi šiuo metu dar nepradėjus kampanijos rinktų daugiau balsų negu Baidenas. Tad nenustepčiau, kad tai būtų dabartinė viceprezidentė. Bet ar visgi yra šansų kaip nors dabartinėmis aplinkybėmis įveikti Donaldą Trumpą? Jeigu turi minti, kad nepasitrauktų Baidenas, šiaip, taip, dar rinkimų kampanija, dar tik, nesakysi, kad įsibėgėja, bet labai, dar nesibaigė. Ir ruduo tikrai bus labai intensyvus. Ir turint minti, ja, JAV politinės sistemos tokį gan ir gydiškumą ir tai, kad labai labai daug žmonių yra prisirišę prie vienos ar kitos partijos, nepaisant to, kas yra rinkimų biuletenyje, yra labai aiškiai tapatinasi su respublikonais ir demokratais, tas žmonių kiekis, dėl kurio yra kovojama, yra gerokai mažesnis, negu mums atrodo iš tikrųjų. Ir šia prasme, kalbėti, nepaisant net ir šiaip tragiškos, pakankamai tokios katastrofiškos demokratų situacijos šiuo metu, kalbėti apie automatišką Trumpo laimėjimą tikrai, tikrai dar anksti, nes na, visko dar gali rudens politiniam sezone įvykti, ir ko mes net galime įsivaizduoti, kaip na, parodė ir prie tos savaitės įvykį. Kaip ir sakote, dar nėra intrigos, dar nėra viskas čia suskaičiuota, yra dar laiko, bet Donaldas Trumpas dar ir nelaukdamas kažkokių tolesnių veiksmų jau štai planuoja šiandien pirmą kartą su Zelenskiu pasikalbėti, ko čia galima laukti? Na, iš tikrųjų, aš manyčiau, kad ukrainiečiai intensyviai stengiasi gauti šitą vizitą ir labai protinga, aišku, daro iš karto beveik, kai Trumpas yra oficialus Respublikonų partijos kandidatas. Tiesiog tai yra turbūt neišvengiama politinės strategijos dalis bandyti suprasti, kas galėtų būti, jeigu situacija pasikeistų radikaliai Baltosiuose rūmuose, nes su Baideno administracija daugiau mažiau Zelenskio aišku, kaip jie dirba, ir tasa ir tas pasiruošimas nėra toks didelis, jeigu viskas būtų taip pat. O su Trumpu iš tikrųjų yra labai daug nežinomųjų. Ir čia turbūt didžiulis, aš sakyčiau, kad yra didžiulis iššūkis dabar Zelenskijui ir tikrai įdomu, labai sunku man net atspėti, ką pavyzdžiui, galėtų pažadėti, pasiūlyti Zelenskis Trumpui, nes būtent tokia transakcinė, tokia mainų kalba Trumpas labiausiai supranta. Ir čia iš tikrųjų turbūt turėsime laukti žinių, bet aš spėčiau, kad kažkokių konkrečių susitarimų mes neišgirsime, gal tik pamatysime tokius nuotraukas su rankų paspaudimais ir pakankamai bendromis. Dėkoju Jums už įžvalgas ir skirtą laiką, Vilniaus universiteto profesorė Dovilė Jeknūnaitė. O mes štai apie sukčius toliau laidoje vasarą vykstant didesniems renginiams policijos pareigūnai įspėja, kad sukčiai suaktyvėjo ir siūlo netikrus bilietus. Tad kaip apsisaugoti nuo galimų perpardavinėtojų ir atėjusių renginį nelikti už durų, domisi kolegė Kristina Karlonė. Už poros savaičių Kaune rengiamas Edo Širono koncertas, kuriame laukiama beveik 100 000 žiūrovų. Koncerto organizatoriai įspėja nepakliūti į sukčių pinkles, kurie jau gali siūlyti netikrus bilietus į koncertą. Apie galimų sukčiavimo atvejus kalbuosiu su Kauno policijos nusikaltimų nuosavybei tyrimų valdybos viršininku Aleksejumi Gubenko. Labą dieną. Sveiki. Sakykit, didelis renginys ir turbūt prieš visus kitus didelius renginius pastebit, kad yra tokių sukčiavimo atvejų, kai parduodami netikri bilietai. Taip, jaučiamas suaktyvėjimas ir po kiekvieno didesnio koncerto arba renginio tai įvyksta. Kaip pavyzdžiui, buvo prieš tai dainų šventė. Tai irgi buvo pastebėta, kad elektroninė erdvė tiesiog pardavinėjami netikri bilietai ir žmonės būnamai apgaunami.
Kaip jie yra siūlami? Koks yra na, tas scenarijus tokių bilietų pardavimų? Būna įvairių situacijų. Būna, kad žmonės patys ieško internete, tiesiog telefonuose. Kiti būna randa skelbimus ir susisiekia su galimais pardavėjais. Ir būna tokia atveju, kad tie pardavėjai būna nesąžingi. Kokie saugikliai yra žmonėms, pirkėjams, kad jie na, suprastų, kad galbūt nereikėtų iš vieno ar kito siūlytojo tą bilietą pirkti? Nu, tai visą pirma, kaip visada rekomenduoju įsigyti bilietus iš patikimų pardavėjų, tai yra, kurie nuolat tai daro, nes yra jo ir dabar platformos, kurie užsiima tuo pačiu, kad nepardavinėja tik bilietus, bet ir perpardavinėja tos pačius bilietus, kurie jau buvo įsigyti kitų žmonių, taip užtikrinant, kad tai bilietas tikras yra ir neparduotas kitam. Ar dar, nežinau, kažkokie saugikliai yra pasižiūrėjus, kokia svetainė, iš kokio elektroninio pašto rašoma? Taip, tai būna, reikia žiūrėti atvejus, kai būna išmetas tas skelbimo Facebook'e, kai būna, sakykime, paskyra sukurta ką tik neseniai, arba, sakykime, bendrauju su vienu asmeniu, kuris prisistato vienu vardu, o pinigus taigi reikia pervesti į kitą banko sąskaitą, kito žmogaus vardu, netgi kitą šalį ir netgi ne Europos Sąjungos šalį. Taip pat, žinoma, tai ne visada rodiklis, bet būna, kad ir tekstas sukūrimas gana profesionaliai, bet visgi su gramatinėm klaidom ir, kaip sakoma, vienas iš tų rodiklių ir gali būti, kad tai nesažiningi asmenys. Ar kainos, na, tokiais atvejais tų siūlomų netikrų bilietų būna gerokai mažesnės, ar priešingai galbūt paskutinę dieną siūlant ir brangesnės gali būti? Tai čia, žinot, visada ta neapibrėžtas tikslas būna, kuo daugiau pinigų, žinoma, bando nuo tų pigesnių bilietų, bet būna, kai jau būna paskutinės dienos, žmonės įsigyja tiesiog karštligiškai tos bilietus ir jie kartais būna apgaunami. Kokius galit papasakoti galbūt na, tikrus atvejus, kai žmonės kreipiasi į policiją prašydami išaiškinti tokį sukčiavimą? Taip, mūsų padalinėje buvo tokių atvejų, kai netgi asmenys sukurdavo svetainės ir reklamuodavosi, netgi pasinaudojant influencerių pagalbą, reklamuojant tam tikrus koncertus, kurių iš tikrųjų net nėra. Ir, sakykime, žmonės nusiperka bilietus į grupę, kuri net į Lietuvą fiziškai dėl sankcijų negali atvažiuoti arba atlikėjas. Ir toks atvejis būna irgi kuriozinis, bet jie nusiperka ir paskui supranta, kad buvo apgauti. Ar lengva išaiškinti tokius nusikaltimus? Tai yra visada iššūkis policijai, nes pradėkime tai, kad tie nusikaltimai vyksta elektroniniai erdvėjai. Dažnai asmenys po apgavystės kreipiasi tik taip pat tam tikro laiko, ne iš karto. Ir sakykime, kai būna praėjęs laikas, kai pinigai būna pervedami, o dabar kai pinigai pervedami momentiškai iš vienos atskaitos į kitą, tai gali perėti per kelias netgi šalis tie pinigai. Ir tas dalykas, kad šita paskui paskiros naikinamos ir jeigu žmogus netgi užtrunka, tai pranešti, tai apsunkinamos. Ar gavus bilietą žmogus jau gali suprasti, kad čia apgavystė, ar tie bilietai nedažnu atveju būna identiški tikriems? Ne, tai būna idealus, pavyzdžiai ta prasme, būna ir tiesiog su išsigalvoti, sukurti, nes, kaip sakau, šiandien QR kodą gali sugalvoti ir internete sukurti pas per kelias minutės. Taip pat nu, tie internete vaikšto bilietai ir tikrai netikrai ir gali tų kopijų prisidaryti iš vieno renginio, tiesiog copy-paste padaryti kitą renginį ir tiek. Tai didžiausias turbūt saugiklis, ar ne jau prieš perkant, pasižiūrėti, iš ko yra. Taip, visada, kai žmogus dar yra nepervedęs pinigus, tai reikia padaryti patikrinimus, kuriuos mes kalbėjome prieš tai. Nes po to, kai jau pinigai pervedami, tiesiog žmonėms reikia įsivaizduoti, kokiais būdais jie gali tos pinigus susigražinti iš, sakykime, neįsivaizduojamo asmens į kažkur į užsienio šalį pervestus pinigus. Taip. Bendrai kalbant apie sukčiavimą, ar tokių nusikaltimų daugėja? Taip, galime mes pasakyti, kad bent jau mūsų Kauno apskrities komisariato aptarnavimo teritorijoje nusikaltimų padidėjo, sakykime, netgi galima sakyti apie trečdalių, tai šiais metais jau yra birželio mėnesio pabaigai turim 468 nusikalstamas veikas registruotas, kaip palyginus su pernai buvo 323. Palėtėm vieną tik tai tą tokią sritę, ar ne, apie bilietus į renginius, į didžiuosius renginius, bet kas yra dabar, na, galbūt ir žmonėms būtų naudingas įspėjimas, kas dabar yra toksai, na, populiariausias, jeigu taip galima pasakyti? Tai dabar, jeigu dabar dažniausiai pasitaikantis, tiek yra pranešant, tiek tiesiog žmonės nepraneša, bet žinom tokius atvejus, kai
prisistato Google darbuotojas ir bando paskambinti asmenį ir įtikinti, kad vyksta su jo paskyra kažkas netaip arba banko sąskaitoje kažkas netaip. Ir yra įvairių situacijos, paskui, kai iš tos skambučiai išeina pokalbis į vieną temą, kai gali būti paimamos paskolos žmogaus vardu ir nugrinimai gali būti, kad tiesiog atvažiuos žmogus ir jam reikės atiduoti banko kortelę su PIN kodais. Trečias dalykas gali būti paspaudus nuorodas kažkokias, tai gali, kaip sakoma, įvesti ir, sakykime, nusipirkti kažkokį daiktą, kaip pavyzdžiui, Dubajų televizorių, kažkas tokio, kaip pavyzdys. Tai vėlgi čia tokie niuansai. Tai skirtingi būdai, bet prisistatymas Google atstovo vardu yra toks, na, dabar vienas iš... Dabar jo, dažniausiai reikia atkreipti dėmesį, kad rusakalbiai dažniausiai, ne taisyklė, bet tai jeigu prisistato Google darbuotojas, tai būna rusakalbiai ir netgi pasinaudojama Google funkcionalumu, tai yra, kai atkuriant paskyrą įvedama žmogaus telefono numeris, telefonu, tiesiog blogiečiai, kaip sakau, įveda telefono numerį į atkūrimo laukelį ir žmogus gauna žinutę, ar jūs sutinkate, ar čia jūs aktyvuojate ir kiti žmonės iš nesupratimo paspaudžia taip ir tada mūsų, kaip sakoma, blogiečiai gauna prieigas prie tų Google paskyrų. Kaip tokiais atvejais nepakliūti į pinkles? Tai visų pirma kritiškai, nes policijos pareigūnai nėra toks dalykas, kad ypač nevalstybinė lietuvių kalba skambėtų asmenims ir įspėtų apie kažkas machinacijas ar dar kažkas yra fiziškai bendraujama su žmonėm, tai žmonės turi ir uniformas, nes tokie atvejais būna, kad sukšiai netgi paskambina asmenims ir atvyksta apsirengę kažkokią, tai sakykime, spec uniformą, gali būti santechniko, kaip sakau, spec drabužiai ar dar kažkas, tai ir žmogus nežinoma, tiesiog patikė, kad čia gali būti policininkai arba kažkokios institucijos darbuotojai ir ten sutinka atiduoti kažką. Tai. Ačiū labai jums už pokalbį. Šiandien kalbėjomės apie vis dažnėjančius sukčiavimo atvejus, o žiūrovams belieka palinkėti būti itin budriems ir akiliems ir nepakliūti į sukčių žabangas. Tęsime laidą. Praūžus stiprioms audroms, valstybinės miškų tarnybos specialistai lankėsi Kelmės rajone. Sako, kad čia miškai nukentėjo nesmarkiai, tačiau turi žinių, kad nuostolių gali būti Panevėžyje, Žaliojoje girioje. Tarnybos specialistai privačių miškų savininkams primena. Praūžus stipriems vėjams miškuose derėtų apsilankyti ir, jeigu reikia, imtis darbų. Plačiau apie tai kolegė Jūratė Nilionytė. Labai diena, valstybinės miškų tarnybos specialistai lankosi miškuose, kurie nukentėjo nuo audrų. Plačiau pakalbėsime su Kestučiu Grigaliūnu. Vakar buvote keliuose turbūt miškuose, kiek aplankėt, ką matėt? Na, teko apsilankyti Kelmės rajone, kuriam ypač vienas miestelis nukentėjo. Tačiau nukentėjo daugiau tokie palaukiniai, nedideli miškeliai ir aišku, sodybose pasodinti medžiai, pačios sodybos nukentėjo. Miškam žalos kol kas padaryta neypatingai daug. Teko matyti vėjo išverstą mediną, kuriam buvo visai nesenai atlikti ugdomieji miško kirtimai. Tai toks išretintas medynas tampa labai jautrus vėjams. Na ir tiesiog nepasisekė, kad maždaug 3-4 hektarų plotė buvo išverstas ir teks nukirsti plinais į sanitariniais kirtimais. Labai jauna 25 metų medyną. Kiek stiprus turi būti vėjas, kad miškui padarytų žalos? Na, mokslas sako, kad jeigu vėjas pasiekia 35 metrus per sekundę greitį, tai jau verčiami viskas, visi miškai iš eilės. Jautriausi yra, aišku, spigliuočių medynai, ypač eglynai, tai jie jau verčiami ir nuo 25 metrų per sekundę, ir 27 metrų per sekundę užtenka. Bet va tokie išretinti medynai, tiesiog jeigu pakliūna ir mažesnių vėtrų kelyje, jie tiesiog... kur keletą metų būna labai neatsparus vėjams. Ar per vasarą nukenčia daug miškų nuo tų stiprių vėjų, nuo tų audrų? Va, įdomiausia, kad sekančią dieną nukentėjo Panevėžys, Žalioji giria. Kitą savaitę lankysimės, vertinsim padėtį ten, bet jau yra signalų, kad išversta bent 3-4 medynai ir tas plotas viršė hektarą ir mums teks apsilankyti, apžiūrėti. Tai šį kartą labiausiai tas kraštas? Ne? Kol kas labiausiai daugiausiai nukentėjo visgi Kelmės rajone. Kaip sakiau, žala daugiau gal žmonėm padaryta negu miškams. Na, o Žalioji giriai Panevėžio rajone šiek tiek dargi net pažeidimai ir miškams didesni.
Ačiū Jums, linkiu ramios vasaros. Jums taip pat. Ačiū Jums ir su Gintaru Pušneraičiu skyriaus vedėju pakalbėsime, ką daryti, jeigu tas vėjas įsisuko ir išlaužė miškus. Ypač dėmesys turėtų būti tų privačių miškų savininkų. Ar rūpinasi privačių miškų savininkai savo miškais po audrų? Privačių miškų savininkai negalime sakyti, kad nesirūpina, tačiau pasitaiko visai. Ką daryti praūžus stipresniam vėjui? Tai miškų savininkai visų pirma privalo apsilankyti savo miškuose, pasižiūrėti, įvertinti ne vieną kartą į metus, keletą kartų, po audros. Antras faktorius, kuris dabar neramina labai miškininkus, yra žievėgraužio tipografo invazija. Tai taip pat turėtų savininkai dažniau lankytis miškuose, įvertinti padėtį ir sekančiu jau žingsneliu turėtų kreiptis pagalbos, jeigu patys nesupranta, į miškininkų specialistus, kurie suteiks reikiamą pagalbą, paruoš reikiamus dokumentus ir juos pakonsultuos. Taip pat konsultacijas teikiame mes, valstybinės miškų tarnybos specialistai, galima skambinti konsultacijos telefonu ir pirminę informaciją, būtiniausią informaciją tikrai bet kada suteiksime. Reikia pirmiausia susitvarkyti dokumentus, taip pat galėtum tą mišką tvarkyti? Pirmiausia, tai reiktų jį išvalgyti. Išvalgyti ir nustatyti, kas tenai atsitiko jame. Ar tai yra vėjavartos, ar tai yra žievėgraužio tipografo žydiniai ir tada jau pradėti tvarkytis dokumentus ir priimti sprendimus reikiamus. Po to kokie darbai toliau? Po to jau padarinių šalinimo darbai. Tiesiog medžių kirtimas, išvežimas iš miško, o nelaikymas nukirstų, ypač žalių eglių, nelaikyti židiniuose. O Jūs pasibėt, kad tie žmonės, kurie turi savo miškus, juos apsilanko dažniau? Ar tai yra tiesiog žmonės gyvenantis miestas ir jie pamiršta tą mišką? Būna įvairiai, didesnius miškus turintys ir daugiau juose šeimininkaujantys, jie gana dažnai lankosi miške, bet yra tokių, kurie tiesiog gyvena užsienį ir neturi galimybių tam tai rūpestingesti. Tada skambina artimiau gyvenantiems, Lietuvoje gyvenantiems, kad bent nuvažiuotų, pasižiūrėtų, įvertintų padėtį ir jiems praneštų. O kodėl reikia išvežti turbūt tuos visus nulaužtus medžius, ne? Vėjo pažeisti medžiai, ypač eglės, jos yra dabartinio kenkėjo žievėgraužio tipografo tiesiog trauka. Jie jaučia, jie tenai greitai skrenda, daro židinius ir tiesiog džiovina miškus ir po truputį plinta net ir į kaimynines valdas ar į valstybinius miškus, vėlgi darydami nepataisomą žalą. Ar yra baudos tiems miškų savininkams, kurie nepasirūpina susitvarkyti savo mišką? Taip, administracinių nusižengimų, administracinių pažeidimų kodeksas numato baudas, tačiau mūsų kaip valstybinių miškų tarnybos pridermė konsultuoti miškus, miškininkus, ką jiems reikia daryti, o apie tai gal daugiau jau pasisakytų aplinkos apsaugos departamento specialistai. Ačiū Jums, ačiū, o mes ačiū. Iš Kauno grįžtame į studiją Vilniuje. Dėkoju Jūratei, o čia toliau olimpiečių ciklą tęsime. Lietuvos ieties metimo rekordininkė Liveta Jasiūnaitė. Šiandien kviesime į pažintį su ja. Prieš 3 metus Tokijoje 7 vietą užėmusi sportininkė norėtų rezultatą šį kartą pakartoti, nes olimpinėse žaidynėse prizinėmis laikomos 8 vietos. Liepos 26-ąją Liveta Jasiūnaitė sukaks 30 metų. Labai simboliška, kad būtent tą dieną prasidės ir Paryžiaus olimpinės žaidynės. Nors ieties metikės rezultatai pastaruoju metu banguoja, ji tikina, kad jaučiasi gerokai tvirčiau nei prieš 3 metus Tokijuje. Tikrai gavau daug daugiau patirties ir olimpinėse žaidynėse, ir po olimpinių žaidynių turėjau ir Europos, ir pasaulio čempionatai. Tai jo, tos patirties pakankamai, manau, gal mažiau tokių bus netikėtumų, kurie būdavo galbūt kaip pirmą kartą dalyvavau. Vyksta olimpinės žaidynės Paryžiuje, tai Europa, turėtų, manau, viskas niekas nenustebinti.
Tokie Livetai Jasiūnaitei pažėrė nemažai išbandymų. Be 2018 metų Europos čempionato bronzos medalio laimėtojai debiutas olimpinėse žaidynėse buvo labai sėkmingas. Lietuvos ieties metimo rekordininkė pateko į finalą ir jame užėmė 7 vietą. Atrodė, kad Olimpas jau ranka pasiekiamas, bet Jasiūnaitei gana netikėtai teko išsiskirti su 13 metų ją treniravusią ir į visas pergalės vedusią trenerę Teresę Nekrošaitę. Kad tiek aš, tiek trenerė auktume, galbūt buvo reikalingos tos įsiskirimai, kryptis skirtingas, tai šiaip sprendimas buvo iš trenerės, bet manau, šiai dienai tiek trenerė yra laiminga, dirbdama su neįgaliaisiais, jaunaisiais atletais, o aš irgi tobulėju ir esu tikrai labai sustiprėjusi tiek fiziškai, tiek psichologiškai. Išsiskyrusi su Terese Nekrošaitė patirties Liveta Jasiūnaitė sėmėsi už Atlanto. Alabamoje ją treniravo lietuvių kilmės amerikietis Tomas Pukštys. Ietės metikė gyveno trenerio namuose, turėjo puikias treniruočių sąlygas. Dar prieš metus jį džiaugėsi, kad subrendo ir kaip sportininkė, ir kaip asmenybė. Tačiau ir šis bendradarbiavimas nutrūko. Mūsų bendradarbiavimas buvo tikrai sunkus vien dėl atstumo. Treneris tikrai labai norėjo padėti. Ir čia buvo atskridęs ir į Lietuvą prieš pasaulio čempionatą pernai. Daug kelionių, ilgos kelionės, tikrai tas vargino. Ir kaip pirmi metai tokie, atrodo, aš viską galiu čia, bet po to, kai praėjo tie metai ir tas nuovargis, sunku, bet patirtis man buvo labai labai naudinga. Šiuo metu Livetai Jasiūnaitei padeda Londono olimpinių žaidynių dalyvė Indrė Jakubaitytė. Buvusi kolegė, su kuria kartu metė ietį, dabar tapo trenerė. Buvusi ietininkė, olimpietė, gerai sekasi mums bendrauti, dirbti ir manau, kad dar gal tas šlifuojasi mūsų duetas, bet manau, irgi jau viskas į gerą. Nors Jasiūnaitė olimpinės žaidynės pateko pagal reitingą, rezultatai pastaruoju metu nedžiugino. Birželį vykusiame Europos čempionate liko 17 ir į finalą nepateko. Kadangi turbūt keičiasi technika, pasikeitė ir treneriai, kad ir menkiausia kažkokie pasikeitimai vis tiek reikalauja laiko. Ir mano dabar artimi žmonės, treneriai ten, kas kartu grupė, kas treniruojasi, visi mato, kad mano rezultatai treniruotėsi, gražūs metimai ir geri rezultatai, bet varžybose dar negaliu realizuoti. Tačiau petis petin ir per treniruotes ir gyvenime visada šalia yra daugiakovininkas Edgaras Benkunskas. Jis mato, kaip sunkiai širdies draugė dirba ir tiki jo sėkme. Visiems mums artimiesiams ir aplinkiniams, kas geriau pažįsta Livetą, tai manau žinom, kad jinai, kaip sakyti, sportą žiūri labai rimtai. Tai neatsiejama jos gyvenimo dalis, žino koks tikslas, žino, ko dirba ir kol kas viskas, manau, sklandžiai klostosi. Pora labai tikėjosi dalyvauti Paryžiaus olimpinėse žaidynėse kartu, bet daugiakovininkų svajonė teks atidėti mažiausiai dar 4 metams. Tam, kad patektų tarp 24 geriausių pasaulyje šios rungties atstovų, Benkunskui trūko labai nedaug. Todėl nusivylimas po paskutinės viltis sudaužusio Lietuvos čempionato buvo didžiulis. Deja, ir Livetą olimpinėse žaidynėse jam teks palaikyti tik per atstumą. Ne kiek bilietų kainos ar lėktuvo bilietų, bet būtent gyvenamosios vietos ten susirasti ir būtent to laikotarpio ją, kaip sakyti, išsinuomoti, tikrai yra neadekvačios. Tai, kaip sakyti, su dideliu liūdesiu teks tikriausiai palaikyti tik per televizorius ekraną. Bet, kaip sakyti, Livetą tikrai žino, kad ją palaikau visu 100% visa širdimi ir manau, kad jaus tą palaikymą tikrai giliai širdyje. Liveta Jasiūnaitė sako, kad pastaruoju metu išgyvena labai gerą laikotarpį. Edgara šalia šeima, visi sveiki, ko daugiau reikia, klausė ietės metikė. Tikinti, kad ši savijauta jai padės sėkmingai pasirodyti ir Paryžiuje. Vyks kvalifikacija, tai pirmas etapas, kad patekti į finalą, finale iš 12 patekti į tą jau pagrindinį finalą, 8, ir po to jau siekti, kas belieka. Visi mes siekiam pirmos vietos, antros, trečios. O olimpinėse prizinės 8, tai prizinės gal būtų smagu pakartoti.
O toliau eterėje metą socialinių tinklų apžvalgai studijoje jau Karolina Panto. Sveika, Karolina. Sveika, Simona. Ir pirmiausia, čia apie masinius interneto ryšio ir telekomunikacijų sutrikimus daugybę šalių apėmė ir dabar jau, tai, sako tie, kas sukėlė, kad lyg ir ištaisyta, bet užtruks, kol viskas atsistatys. Socialinių tinklų vartotojai sureagavo daug. Taip, tie, kas galėjo, tie, kurių nepaveikė šis visas incidentas, kuris, kaip teigiama, yra susijęs su tuo, kad buvo antivirusinės programinės įrangos CrowdStrike Falcon atnaujinimas ir dėl to sutriko kai kurių Microsoft programų veikla, na ir tai ir lėmė, kad sutrikimus pajautė visas pasaulis, daugybė šalių, įskaitant Vokietiją, kitas Europos valstybės, Jungtinės valstijas, čia sutriko oro uostų darbas, apie tai visai netrukus pakalbėsime. Noriu pirmiausia parodyti The Spectator Index, tai yra naujienų medijos puslapis ir jo socialinių tinklų paskyrose buvo vis atnaujinama, kur kokie sutrikimai yra juntami, kokie oro uostai, kokios įmonės juos patiria. Na ir teigiama, kad tai turėtų greičiausiai būti didžiausias toks sutrikimas, informacinių technologijų sistemų sutrikimas istorijoje. Taip pat daug kas dalies iš tai tokių vaizdinių, na neva tai štai taip atrodo žemės gaublys ir visa tai yra tuo lūžus su mirties langų vadinamojų pasidengę. Čia netgi juokauja žmonės, kad kaip rašai ženklo iš visatos, kad kažką gero darai, arba jeigu reikia pokyčių, tai štai tokį ženklą atsiunčia tau. Taip pat ir Lietuvoje apžvalgininkai pateikė savo įžvalgas. Adomas Rutkauskas, technologijų apžvalgininkas, žurnalistas, sako, kad iš tikrųjų vyksta toks IT sukeltas bardakas. Spėjama, kad būtent dėl tos Microsoft problemos, tarkime, Australijoje vyksta stambaus masto sutrikimai oro uoste, bankos ir parduotuvėse, Jungtinėje karalystėje geležinkelis visas paveiktas, Ispanijoje taip pat problemos, na, Lietuvoje, kaip ir jau girdėjome, labai didelių incidentų nefiksuojama, čia taip pat yra tam tikri galbūt sutrikimai oro uoste, bet vėl prie to prieisiu. Čia, kaip ir minėjau, The Spectator Index pateikia ir visą sąrašą, kur kas esminio sutriko, tai čia, pavyzdžiui, matome ir Sky News, žiniasklaidos priemonė patyrė sutrikimų. Na ir kalbant apie tos oro uostus, nemažai kur teko dirbti rankiniu būdu ir štai dalyjasi žmonės, kad pirmą kartą gyvenime lėktuvo bilietą gavo užrašytą ranką, kas atrodytų neįtikėtina šiame amžiuje. Vilniaus oro uostas taip pat praneša svarbią informaciją, kuri buvo paskelbta prieš 4 valandas apie Vizier ir Ryanair oro bendrovių patiriamus sutrikimus. Keleivių registracijos į skrydžius oro uoste daromos nemokamai tie, kurie negali to padaryti internete. Pats CrowdStrike taip pat reaguoja ir skelbia atnauginimus ir pranešimus socialiniuose tinkluose. Čia matome įmonės vadovo Džordžo Kurco žinutę socialinėme tinkle X. Kas yra paveikta, kas nepaveikta, tai nėra kibernetinė ataka, tai nėra apsaugos koks nors pažeidimas. Problema buvo užfiksuota, ji yra tvarkoma, kaip minėjai Simona, greičiausiai jau ir sutvarkyta. Vis dėlto, kai kurie internautai spėlioja, kad greičiausiai Microsoft pati bendrovė visą šią dieną, šį pusdienį jautėsi ko gero taip, bandydama suvaldyti visus tuos gaisrus, kurie vyksta. Ir turbūt IT specialistai irgi jautėsi kažkaip panašiai, štai kai kurie jokauja, kad turbūt tie, kurie jau penktadienį keliavo į savaitgalį arba galvoja apie savaitgalį, dabar štai taip keliauja darbo koridoriais ir svarsto, kad artimiausias bent jau 2 paras arba 3 paras atrodys jų gyvenimas tik prie kompiuterio. Ričardas Savukynas, apžvalgininkas, taip pat kalbėjo apie visą pasaulį persiritusius informacinių technologijų sistemų griuvimus ir jis daugiau šiek tiek padetalizuoja arba pasvarsto, kaip pavyzdžiui galima atskirti užkietėjusi IT specialistą nuo paprastų žmonių, tai kad jis visiškai savo viso gyvenimo neperkelė į internetą, į socialinius tinklus, į kompiuterį, dažnas net neturi išmaniojo telefono, neturi socialinių tinklų, atsiskaitinėja vien grinaisiais ir galbūt štai tokios situacijos ir yra priežastis, kodėl. Kiti juokauja vėlgi, kad kai sužino, kad visame pasaulyje vyksta sutrikimai, tačiau tai nepaveikė jų darbo, visgi dėja, kai kurie taip sako. Elonas Muskas taip pat sureagavo į visą šią situaciją. Atrodo, kad Elonas Muskas, kuriam dabar priklauso socialinis tinklas X, turi turbūt ginčių su visomis didžiosiomis bendrovėmis, taip pat ir Microsoft, na ir jis juokauja, dalindamasis kitų vartotojų paveiksliukais, kad kol visi kiti tinklai ar įvairios platformos yra nulūžusios, štai taip puikiai dirba X ir tiesiog žiūri, kaip viskas vyksta, stebisi, kaip vyksta. Na, štai dar vienas technologijų apžvalgininkas, Vincentas Libustier, sureagavo štai taip gana šmaikščiai, kažkada nusifotografavęs
vadovas CrowdStrike ofise, sako, kad mano pirmoji diena kažkokį atnaujinimą paspaudžiau ir manau, kad galiu keliauti. Žinoma, ne jisai padarė šią klaidą ar sistemos atnaujinimą, tačiau štai tokių juokų pilna. Taip, ir dar turbūt kurį laiką nesibaigs, nes tikrai visą pasaulį sutrikdė arba bent jau kažkaip paveikė, palietė šitas klausimas. Dar ką pasaulis labai seka, tai Jungtinių valstijų visa rinkiminė kampanija, tai yra ir Donaldo Trumpo pirmoje kalba po pasikėsinimo į jį, ir taip pat vis daugiau ir vis garsiau skambančius balsus, kad laiko klausimas, kada jo konkurentas Joe Bidenas pasitrauks iš rinkiminės kovos. Taip, čia galime dar pasižiūrėti keletą Lietuvos apžvalgininkų komentarų, politologas Tom Jeneliūnas sako, kad iš tikrųjų internetas pilnas gandų, jog Bidenas gali artimiausių metų paskelbti, jog pasitraukė iš rinkimų kampanijos. Kol kas rimtosios žiniasklaidos priemonės galų, kurioje tai patvirtinti, bet internetas iš ties yra pilnas įvairių tokių pasvarstymų. Jeigu jis pasitraukė, žinoma, lieka klausimas, tai kas perims jo tą poziciją. Linas Kojala, politikos apžvalgininkas, taip pat svarsto, ar Bideno pasitraukimas padėtų demokratams ir kokių dilemų jie neišvengtų. Visą įrašą čia galima pamatyti jo Facebook'e. Kitas jo pasvarstymas tai yra apie Donaldo Trumpo jau kalbą apie respublikonų suvažiavimą ir visą tai, kas vyko, kokio dėmesio, kas buvo sulaukta. Na, žinoma, daugiausiai akcentuoja internautai jo kalbą po pasikėsinimo jį nužudyti į jo gyvybę, kaip jis reagavo, koks jis, na, neva pats jaučiasi pasikeitęs. Tiesa, buvo ir tokių momentų. Štai pavyzdžiui, buvęs profesionalus imtynininkas Hulkas Hoganas savo paramą Trumpui pareiškė štai taip, persiplėšdamas marškinėlius. Daug kas klausė internete, įsivizduokit, jeigu taip pat stebi didžiausius, be vienos svarbiausių šalių pasaulyje rinkimų procesą ir jis atrodo štai taip. Na ir dar keletą yra vaizdų, čia jau keletą dienų mes matome tokį turbūt vaizdinį. Trumpas dabar yra taip pat su tokia apsauga prie ausies ir jo gerbėjai taip pat jį bando palaikyti. Vaidotas Valantiejus, komunikacijos ekspertas, sako, baikit verkt dėl tų kultų, tipo patys taškeliais nesirengėt, kai Šimonytę palaikėt. Na ir daug panašių tokių įrašų socialiniuose tinkluose šiandien tikrai yra. Dar, Karolina, apie Dubajų princesė, kuri apie ketinamo skirti su vyru pranešė Instagram platformoje ir atrodytų, kasgi čia verta tiek dėmesio, bet dėmesio tikrai sulaukė ši žinia. Kodėl? Taip, dėmesio sulaukė ir ne tik tiesiog socialiniuose tinkluose, bet ir žiniasklaidos priemonių. Dubajaus princesė, Jungtinių Arabų Emiratų premjero dukra paskelbė savo Instagrame, Šeika Mara, jos vardas paskelbė savo Instagrame apie ketinimą skirti su vyru. Tris kartus jį pakartojo, aš su tavimi skiriuosi, kuo tai ypatinga. Anksčiau tai buvo tokia žinoma islamo praktika, trigubas talakas, per kurį vyrai galėdavo išsiskirti su žmonomis, tiesiog tris kartus ištarė šią frazę. Na ir teigiama, kad galbūt jie kai kur dabar jau ir nebegalioja ir yra uždrausta ši praktika, tačiau būtent toks viešas pareiškimas reiškia, kad moterų balsas vis labiau yra girdimas islamo praktikoje ir tai yra tikrai drąsus žingsnis, bent jau tai prašo komentaruose žmonės ir dėl to tai sulaukia daug dėmesio. Dėkoju, Karolina, už apžvalgą, dėkoju jums, kad buvote drauge su mumis, visai netrukus Eglė ir naujausios žinios. O mes jau atsisveikinam ir linkim gražaus savaitgalio. Iki. Iki.